Taip, tai žodžiu, nusprendžiu, kad visgi garažėlį reikia turėti kažkokį tai CNC stakles, bet garažas mano yra miniatiūrinis, tai atitinkamai rinkausi stakles miniatiūrinis, kad būtų galima viską protingai sutalpinti ir nevažimtų griozas vietos. Tai nusižiūrėjau irgi rusų formus pravertęs, YouTube'o prasižiūrėjęs tokias CNC 14-19 vadinasi, pagal jų matmenis 14 cm plotis darbinės aikštelės ir 19 cm darbinės aikštelės ilgis. Į Z ten kažkas apie 50 mm kyla. Tai vat, jos atėjo komplektą generaliais tokiu žaisliniu špindeliu, tai yra didelės varikliukas 24 voltų, bet pačias kreipiančiasis yra 14 mm diametro, normalus guoliai, ant strypų sliekinio akme, tai toks visai atrodė ganinai senus rėmas. Tai mano tikslas buvo kūrinis pasižais daugiausiai su PCB rezavimo, spausdinti plokščių platomis, Bet pagalvau, sako, jeigu bus proga, kokia gal yra kryla ir aliuminija, jeigu šeitų padrož, būtų visai faina. Arba bent jau graviruot. Tai tas taktis, čia dar nutraukėlė iš apačios, maždaug koks yra vaizdas, at matosi irgi žingsniai varikliukai, sujungti su kapleriais, su sliekiniais strypais. Ant tie flashback vadinami, ant tie spirokliniai tokie spirokinės veržlės. Tai veržlė yra iš dviejų dalių, yra viena dalis. Ir kita dalis, kurios tarpusavyje nesukabintas, bet jos sukasi kartu. Ir tas spiroklė tokį sukuria tempimą, kad tarsi nebūtų klibėjimo, nes jų precizika yra tokia baisi, kad šiaip pusė milimetro, maždaug pusė milimetro kleba be provos, tai tas spiroklė teoriškai turėtų įtempti ir laikyti, kad neklebėtų. Tai viskas atkeliavo iš kiniečių, iš tiesų labai greitai, nesusakinėjau per čekio sandėlius, ką dabar visada davo išrasti visą, nes tada nebaisu dėl muitų ir visokių išmuitimo mokesčių paštams ir matnot. Tai šiek tiek atkeliavo kažkur per savaitę su pusė. Visas šitas malonumas, jo kaina kažkur apie 300 eurų. Ir va taip gražiai viskas supakuota, plokštelėmis, varžtukais numeruoti, tai šiaip visai surinkimas buvo patogus. Instrukcijos, tai jokio surinkimo nėra, bet YouTube medžiagos sočia, o šiaip, jeigu nors kiek yra mechanika tekia rankas išpinėta, toks būna kaip Lego sudėti kalėdinis išpakuotą, žinai, lengva. Tai pirmas dalykas, ką iš karto griebiausiai pakeisti tą spiroklę, tą anti-backlash nut, nes spiroklė jau labai mažą sandumą turi ir iš tiesų, jeigu bandė nors kažką frizuot pat medienas ir akrilo, tai tikėtina tas spiroklė vis tiek susispaus ir atsiras vibracijas, viskas klibės, braškės ir bus labai baisu. Tai prisižiūrėjau šiandien visokių tų backlash nutų ir galvojau siūsis jau, tokie ten yra varžtų tempimi, bet paskui pagalvojau, kad visgi geriau pasakyti iš to, kas yra po ranka, tai 3D printeris spausino tokį juodą trumpą spacerį, pavadinkim, tarpinę, ir uždėjau guminį auringą, guminį tarpinėlę. Tai ta guminė tarpinė turi daug didesnį standumą negu spiroklė, ir šiaip guma, kadangi ne taip yra greitai reformuojama kaip spiroklė, tai gerokai geriau sugeria vibracijas visas. Susidėjus visas atrodo maždaug taip, tas auringas padaro šiokį tokį tempimą ir neduoda tiesiog vaikščio pirmyn atgal ten tam varžtui ant slieko. Tada antras dalykas buvo, jeigu grįžtant prie to vaizdo, kaip yra įtverta pats strypas variklyje, tai variklis tiesiog, ant variklio ašies užmauta su kapleriu tas strypas ir daugiau nėra jokios papildomos atramos tam strypui. Čia įdėtas goliukas, tipo, kad nesimaltų tavo dega, bet jisai tas goliukas neduoda išilginiam, kaip sakant, judėjimui, jokio įkabinimo, jokio suvirtinimo. Tai viskas yra pakabinta ant magnetų steperio ir kiek tie magnetai kliba ten kokie apie 3 mm, tiek realiai yra šis po didesnį apkrovą gali, tas strypas gali klibėti. Tai man buvo visiškai netoleruotinė ir aš to ranką turėjau, aš dėjau tokius goliukus. Tai tas goliukas atprisumas prie korpuso, o slėkinis strypas yra įsukamas į varžtais, kad nejudėtų pirmyn atgal. Tai va čia jau davė iš karto dar strypų standumą, tie backlash tarpinėlės sutvirtino pačias veržlės ant to slieko, gavosi visai patikimas mechanizmas. Aišku, ten norėjau tas ankinės pritaikyti po to, kad irgi būtų ant galų uždėta, kai nori staklės, kai išjungta, sakym, supozicionuot, sucentruot kažkur. Tai čia, kodėl aš nuotraukį kėrėjau, nes įdomesnį tokį tekinimą išbandžiau, kadangi metalo tekinimo staklių neturi, tai dėjau šitą rankinėlę ant medžių tekinimo staklių ir su medienos kaltu gerai išrūdintu, atyčiai jį su balinėliu kaitinės pergrūdinau šiek tiek, išdražiau tą kiaurymę reikiamą dydžią. Toks eksperimentas buvo, dar dėjo viskas kratės su to medžių tekinimo staklių, kažkas pavyko. Plokštė valdymo pati, tai plokštė veikia ant turbūt daugumai žinomo, kas krapščiasi su tom GLBL-o, tai yra Arduino, atmega 328P su Arduino bootloaderio ir Arduino bootloaderio supūstas GLBL-as. Tai ten standartinis open source'inis valdymo reikalas yra su Arduino, tik kad tiek, kad čia Arduino'as yra ne savam kūne, taip pat ant plokščias ir gyvenintas su papildomis komponentais.
turim kinišką serial čipą, transliatorių, kad iš USB serialą G-kodų įsiūst, atmega pati valdo N-kanalo MOSFETą tokį imtesnį, kuris junginėja PWM-ų tą špinelio variklį, ir čia dar yra 5 voltų drop-down buck konverteris, kuris užmaitina, ne 5 voltų, 12 voltų, kuris užmaitina steperių driverį. Steperių driverį vėl kiniški stepstikai vadinam, arba A4988, o kas čia pasirodė dar blogiau, čia yra A4988, tokio žinomesnio elektro gamintojo, gan pigaus driverio, kiniškas klonas. Kiniškas klonas ne pats CB, o pačio čipo, tai jie turbūt nuskutė tą plastiką iki silicio lygmenio ir reverse engineer nuo patį čipą padarė HR4988, kuris dar savo parametrius gerokai prastesnis yra, bet veikia, vėliau aš jas pakeičiau ir viskas kaip ir ok buvo. Tai va taip atrodo maždaug workstationas visas. Turėjau paranką seną gerą 5-4 monitoriuką. Tai tą motoriuką pakabinau ant savo stovą, nes koja buvo per didelį, per daug ant mažo stalo vietos užimdavo. Seną kompą nurašiau, įdėjau SSD, kuris irgi valkėjosi be vietos, tai gavosi, kad ir senas kompas pentiumas, bet su SSD visai neblogiau vartasi ir CNC valdymų yra labai labai per akis. Bet tikrai nematom irgi open source Universal G-Code senderis ant Java parašytas, tai labai faina ta Java, kad kai išeina naktį releasai, tai vos negali 2 dienų softą gauti ir kas 2 dienas CNC yra atnaujinamas, tai aišus tais nightly releases, kartais bagus ir rauni gerų, tas staklės nesustoja dar kas nors, bet kartais vis naujų features įdomių pamatai, kurie paskui final versiją ir nebepakliūna. Tai šitos atstaklytės iškart su pakeistu špindeliu, špindelis jis iškiravo iš karto į dėžutę ateities reikalam, gal kokį dremelį pasidaryt, o čia apsigyveno vietoj jo 800 W oro aušinamas trifazis be šepetėlinis špindelis. O tam špinderiu valdyti, aišku, reikalingas buvo ir papildomai dažnį keitiklis, kurio ta patinė pilka dalis matosi čia guli ant stalo. O kad sudėta visą Arduino plokščią, Arduino maitinimo tos reikalas, tos gimtosios plokščios staklių valdymo, tai tiesiog atspausinau 3 spausdintuvų juodą pareiginimą pačiam dažnį keitikliui, ir gavus toks viskas viename korpuse sudėta dėžutė faina. Tai čia visas 3D-printerio pagalba tiesiog užkraunantis ant to paties PVD jau buvusio korpuso. Tai laidai visi viduje susijungi, nėra kažkokių šinų į lauką einančių, toks kompaktiškas variantas gavosi. Vėlgi vertikaliai iškeltas, tai ant stalo mažiau vietos užima, nes šitas stalas ir taip jau su tarp suvimo aparato ir durų įspraustas į mažą tarpą mano garažėlėje. Čia klausa pas labiau, kaip atrodo irgi darbinis stalas, tas špindelis užtaisytas, tai špindelis šiek tiek mosriškas lygant pagal staklės, nes šiaip šitas špindelis turbūt būtų skirtas jau normaliam frezavimui dienas, bet kaina nebuvo kosminė, tai nusprendžiu ant šitų uždėm. VPD iš arčiau, matom, irgi yra lizdas probų užrašyta, tai pasidariau kontaktinį probą, tai tiesiog nuo nulimų į Z ašies. Ir va čia pirmieji, sakym, testai su aliminiu, ten matom dešiniam viršutiniam kampe visą bardaką, kas buvo, kai bandžiau frezuoti aliminį su PCB frezavimo freza, tai jinai pasirodė visiškai tam netinkama, o tas jau centre matomas didesnis rezultatas padarytas su tiesiu 3 mm 2 dantų N-milų. Tai toks jau nepavadinčiau frezavimą, bet išdrožta visai ok. Bandžiau andurnius nubandyti plieną frezuot, tai vėlgi vaizdas yra tragiškas, bet kaip būtų keista, išfrezavo šitą visą reikalą per kokias gal 15 minučių su 6 mm 4 dantų karbido freza. Ir savo paskaitį atliko, tai čia yra kalto karbiniam insertui laikiklis medžio tekinimui, tekinimo staklių. Tai kaip sakant, net ir plieną skausmingai lietai su rezonansais, su vibracijom išdrožt galima. Staklių kankinimas, nervų tampimas, bet jeigu reikia, tai reikia. Ir pagrindinis testas, kur naudoju, tai yra būtent PCB frezavimui, PCB graviravimui. Tai va čia matom tokį pavyzdėlį, viršuje yra slankmačio skalė milimetrinė. Tai precizika visai nustebino, problemų kaip ir nekyla, aliuminį frezuojant nėra didelių vibracijų, PCB frezuojant viskas super tyliai ir sklandžiai. Gal problemas yra, kad dar niekam nėra daug patogaus softo staklių valdymų, kuris turėtų paviršiaus matricą būtų galima sudaryti. Nes PCB frezuojant gyrės dažniausiai būna apie 0,1-0,2 mm kažkur, tai to paties angalio, tiesiog giliau tikslo nelabai yra grūsta angalį, nes be reikalo teksovitų drožį ir angalį būkinį. Tai kad taip tiksliai būtų galima išfrezuoti ir nugraviuoti varį be abejo likučių, tai reikalingas dažniausiai yra praubinimas. 9-9 taškų matricai yra daroma per visą plokštę, kad staklės ir staklių valymo softą žinotų, kur yra duobės, kur yra kalnai ir pagal tai kompensuotų frezavimo metu, real time'u tą aukštį zetą.
Tai tada softo patogus neradau, nes kurie turi tą funkciją, jie yra man nepatogus įgrėmėziški, o tas, kuris patogus, tos funkcijos dar neimplementinės vis dar rašo. Jau kaip ir yra mitukas, yra, bet neveikia. Čia va, tis, kitokio kampu tas vaizdas nufrezuotas. Tie skaičiukai iš tiesų yra 2 mm aukščio raidelės, R2, R1 ir panašiai. Tai visai smagus reikalas. Ačiū trumpį vidosį, kai iš pačio proceso, kaip tos staklės droži tą aliuminį. Tai vat, drožės eina kažkokios jau panašesnės biškai drožės, ne visiškai dulkės, bet nu, greičiai yra kažkas apie 200-300 mm per minutę. Tai nėra tikrai didelis greitis kaip aliuminio frezavimui. Vienas sluoksnio nufrezavimas, kokie apie 0,2 mm, nu, 0,3 galima eksperimentuoti su aliuminiu, bet daugiau irgi nelabai apsimoka. Ką vėlgi pasibėjau, kaip būtų keista aliuminio, šiaip metams rekomenduojama yra daugiau dantų frezas naudoti ne vieną, ne dviejų, kokių, pavyzdžiui, trijų, arba bent jau dviejų. Bet kadangi staklės neturi tos masės ir jos pačios nėra masyvės, nėra sunkios, špindelis neturi inertinės masės, tai visai gerai veikia vieną danties frezą, nes tiesiog agresyviau šitiek kabina tą aliuminį ir greičiau drožlį išmeta mažiau dardėjimo. Tai nustačios teisingas pastamos ir apsukas, vieną danties frezą ant tokių lengvasvorių, lengvosios kategorijos staklyčių su aliuminiu visgi geriau susidaroja negu 4 dantų frezų. Vėlgi problema, kadangi agresyviai iš medžiagos imti drožlėmis negaliu, tai gavosi, kad kuo daugiau dantų frezas, to jas greičiau arba didesnė tikimybė užsivelia. O kai freza užsivelia aliuminiui, jinai tada pradeda trintis, viskas kaista ir galų gale freza įsivirina į aliuminį ir nulūžta. Tai vieno dantis freza vėlgi mažesnė rizika turi, nes tiesiog ne tiek velio, daugiau kanda tą aliuminį. Čia PCB frezavimo tokie vaizdeliai su V formos angaliu. Taip pat PCB frezuoja apie 400 mm per minutę, galim būtų stumti iki 700-800 mm per minutę, bet tausoju angalius ir tiesiog norisi iš pirmo karto gauti PCB, o ne didesniais greičiais ir su rizika kažkas nepais. Čia dar frezavimo. Ir įdomiausias dalykas, tai frezavimo galima plokštis ir įsėsinti visai efektyviai, bet kas visą laiką užknisdavo ypač su frugol, PCB-šim, tai yra, kai išsėsinus didelį PCB, reikia vėliau sugręžti kokį 100-200 skylių, ten kokį 300-100 skylių negi yra tekę gręžti, tai yra skausminga operacija labai rankomis, o CNC staklės tą labai puikiai sprendžia. Tai įdėti grąžtelį norimo storio, susikuri tulpef, ar jos pačios viską tą gręžiuoja. Tai kad, kaip tas lietai procesas vyksta palyginus, tau nieko daryti nereikia, tai išeini parūkyti grįžti tavo PCB pagamintą ar sugręžtą. Automatinio tool change, aišku, nėra, tai angalius reikia pačiam rankomis pakeisti, bet XY palieka tą patį angalį, pakeiti Z su nuliniu automatiškai ir viskas labai faina. Čia matosi automatinio Z nulinimo operacija, tai staklės turi vat, krokodilą užkabintą ant enmilo, turi kitą krokodilą užkabintą ant PCB ir ieško elektroninio kontakto. Vos aptinko kontaktą, skaito, kad ten yra nulis, tada iš antrojo karto iš lieto prasičekina tiksliau jau ir ten skaito, kad yra Z nulis. Tai tiesiog nereikia iš akies derinti. Na, čia PCB išpjevimo operacija, tai po to, kai išgraviruoja ir išgrėži, dar ir išpjaudė PCB formą. Tai šita forma PCB konkrečiai yra kvadratas, nieko įspūdingo, galima žirklėmis iškirpti ar rankiniu pjūkleliu išpjaudė, bet kai teko daryti įdomesnių formų, ten visokių gyvūnėlių, karikatūrų formų, tai tas pjevimas daug irgi palengvina gyvenimo, nes lobzikai kitaip siauro pjūklį labai načimpa į tiek solitą. Tai trumpai kedas, kokį naudoju, tai mano visiems darbam viskam eina Fusion 360. Fusion 360 iš tiesų turi ir CAM softą skirtą G-kodo rašymui, bet ten pakankamai grėmėzas ir reikia paprastą failiuką įsidrožti. Labai užnis ir ten tų daug mygtukų išspaudėliuot Fusion'e, tai aš naudoju visgi paprastiem darbam Vectica Spire. Ir atinta versinės jos kaina gal apie 7000, tai aš naudoju seną 28 metų ar 29 versiją. Nukrekinta iš linkomanijos, iš to vieto kaip ir kaltas, bet oldschoolinė versija, oldschooliniam darbam, sakyčiau, gal nieks nesupyks. CAM softas PCB frezavimo konkrečiai yra flat CAM'as, tai irgi open source'as, labai gerai prašytas, YouTube tutorialų daug ir labai paprastai naudojamas, labai aiškus yra workflow, tai nesuklysi, nepadarysi kažkaip iš kito galo viską, nes taip kaip padarytas softo user interface'as, jisai tave įpareigoja eiti žingsnis po žingsnį. CNC valdymai naudoju, kaip minėjau, Universal G-Code Senderį, Java's prašyta, irgi open source'as. Tai kaip ir tiek būtų